Nu ką, atvarė žmonės, varau aprodyt Lancią. Sutarėm žodžiu, viskas, traliukas sukasi ir Lancia to įvažiuos traliuku į Kauną. Per visą praeitą kelionę puikiai tarnavęs automobilis atlaikė aukščiausius kalnus smėlio kopas, tačiau nepakėlė lietuviškos žiemos. Paspaudus šaltukui nebenori kurtis ir viskas. Tai taip ir prastovėjo per žiemą. Apsvarstęs savo tolimesnius planus, nutariau jo neberemontuoti. Vos įdėjęs į skelbimą greitai sulaukiau ir susidomėjusio pirkėjo. Automobilis buvo paliktas ant laisvos pavaros, tad niekas neprirūdijo ir patraukus traliukui lengvai pajudėjo iš vietos. Nu va, išvažiuoja Lancia, supilkom sutartį ir viskas. Aš Audrius Šerelis, parduodu savo automobilį Lancia Phedra tam žmogui. Aš perku automobilį Lancia Phedra. Taip, tai pinigus gavau, o sutartį pasirašysim tikrą per artimiausias 2 savaitės. Lancia iškeliavo, tai plus 400 eurų į mūsų projekto sąskaitą ir viskas. Nu, iš tikrųjų nieko aš tai nebepanaudojau, tiesiog Lancia stovėjo, va jau net kokia žolė išsistovėjo jos vietai. Maniau, kad čia geriausias variantas, tiesiog ją parduoti, atsikratyti ir viskas, o priekiniams perdėti sukamoms sėdynėms, nes galvojau iš pradžių pasidaryti priekinės sėdynės iš Lancios, perdėti į busą, bet radau geresnių variantų, tai dėl to pagalvojau, nereiks nei čia ardyti, nei gaišti, nei kažkur tampytis, tai tiesiog pats geriausias variantas buvo ją įdėti į skelbimą ir parduoti. Kadangi prakalbam apie pinigų temą, tai dabar einam dar truputėlį prie buso ir parodysiu, ką per šias savaitės padariau būtent jam. Ir kadangi iš Lancios pinigai šį kartą įėjo, čia atvykusi busą galima pamatyti, kur dalis pinigų ir išėjo. Turėjau vieną tokį nutikimą su savo autobusėliu, atvažiavom kartą į prekybos centro aikštelę, užgesinau autobusėlį ir viskas, jis nebeužsikūrė. Tai, žodžiu, jungi raktelį, jokios gyvybės ir nežinau, ką daryti. Tai tada skambinau Vytautui, jis atvažiavo, man ten sutvarkė su laidais kažką, sakė, yra daug problemų su laidais prie užvedimo spynelės, dėl to ten iš karto gamykliškai buvo užvedimas nuo mygtuko, kas, kaip minėjau, kad man nepatiko. Tai galiausiai reikėjo pas jį vis tiek apsilankyti ir sutvarkyti viską iki galo. Tai žodžiu, Vytautas pakeitė naują spynelės vidų, kad tiktų originalus gamyklinis masterio raktas su kodu. Ir dar turėjau sutvarkyti visus laidus, tai pavedžioti viską, ten pusę susivylusių rado laidų, nuo šviesų laidus reikia taip pat sutvarkyti ten, nes viskas, tai žodžiu, katastrofiškai blogai padaryta yra. Ir dar be viso to išsiaiškiname, ką daro ta didžiulė dėžė šalia vairuotojo kojų ir ką reiškia tie visi mygtukai, ką jie įjungia, ko neįjungia. Gavosi variantas toks, kad išsiaiškiname, kaip įjungti salono apšvietimą, kaip ten paduoti elektros. Taip pat radau gerą dalyką, kad štai paspaudus mygtuką veikia galinis oro ventiliatorius, kuris tai traukia orą iš salono, kad nerasotų langai, nesikauptų kvapai, o jeigu yra labai karšta, tas pats ventiliatorius gali paduoti oro į vidų. Mes turim 2 liukus ir vienas, kuomet yra aktyvus su ventiliatorium, tai čia yra idealus variantas. Darai vieną liuką ir tada gaunasi tokia cirkuliacija. Jeigu oras traukiamas yra į vidų ir atvirkštinio atveju taip pat paduoda iš lauko, sakykime, vėsesnio oro ir turim tada puikų vėdinimosi variantą. Visas šitas dalykas man kainavo 20 eurų. Na, o čia yra dėžutė, kurioje yra Ukmergėje užsakytas durų rolikas su labai ilga istorija. Šis rolikas bus naudojamas būtent šitom šoniniams durims, nes kaip ir meistras minėjo, tai reikia pagrinde pasikeisti pirmiausia būtent durų rolikėlį, kuris ir turėtų sutvarkyti tą krentančių ir nelygiai veikiančių durų problemą. Tai pats rolikas atrodo štai šitaip. Žinoma, jisai labai fainai, kad yra su visų pritvirtinimu, tai iš tikrųjų tik prisukti tai reiks taip pat prie durų ir viskas įstatyti ir turėtų gražiai veikti. Visiškai naujas, toks jaučiasi tvirto metalo, bet šitas rolikas tik dabar aš jį gavau ne per seniausiai, dėl to, kad iš pradžių užsakėm, viskas buvo tvarkoj, pažymėta, kad kairės pusės durims, kas yra skirtingai negu įprastai vanams, nes dažniausiai duris būna dešinėje pusėje. Tačiau atkeliavo būtent dešinės pusės durų rolikas. Jis man netiko, pasimatavau, tai vėl grąžinau, tada vėl užsakėm, tada jau pas kitą gamintoją, ten jau buvo būtent nupieštas šitas, reikėjo šiek tiek palaukti ir tada jau atkeliavo būtent tas durų rolikas, kurio man ir reikėjo. Taigi šį pirkinį savo užsisakinėjau parduotuvėje Auto Neo, esančioje Ukmergėje, ir būtent šis durų rolikas man kainavo 28 eurus. Taip pat, lankydamasis Ukmergėje, užsukau dar ir į T tašką. Norėjau pakeisti busų į tepalus, bet pasirodo, kad tepalai iš tikrųjų pakeisti vos ten prieš 1500 kilometrų ir viskas nauja. Žiūrėjo ten visi meistriukai, tai ten dapylėm šiek tiek langų skyščio, šiek tiek įvairių stiprintuvo trūko skyščio, bet to dar ten įsigijau naujus valytuvus. Vienas valytuvo Oximo firmos yra, o kitas Valeo. Beje, su valytuvais taip pat reikia būti atidiems, nes kai kurie valytuvų modeliai yra pritaikyti dešiniavairiams automobiliams, o kai kurie yra būtent kairėje pusėje esančiam vairui automobiliams. Tas pagrindinis dalykas yra pažymėtas štai čia, būtent Valeo firmos valytuvai rašo ant savo etiketės, ir kodėl tai yra svarbu. Pagrindinis dalykas būtent dėl šito purkštuvėlio, kuris yra gamykliškai primontuotas prie valytuvo. Visai būtų kitas reikalas, jeigu purkštuvėlis nebūtų priklijuotas, jį būtų galima keitėjoti ir panašiai. Jeigu valytuvas yra nuo dešinio vairio automobilio, valytuvai sukasi į kitą pusę ir tuomet ant kairę vairio uždėjus tokį valytuvą, purkštuvėlis atsidarė apučioje ir, reiškia, pirminis valytuvo valymas vyksta esant sausam valytuvui. Purkštuvėlis purškia, jūsų vanduo visas bėga į apačią ir sausas valytuvas kyla į viršų, kas nėra gerai, tai daugiau dėvisi valytuvas, nėra tokio efektyvumo, ir atvirkščiai, leidžiantis valytuvui žemyn, taip pat viskas gaunasi atvirkščiai. Vanduo nubėga ir valytuvas visą vandenį nustuma į apačią. Dėl to būkit atidūs, kaip ir minėjau, ant pakuočių rašo ir panašiai, nes būtent man tai buvo, iš tikrųjų įsigijau ir žiūriu, kad visiškai kitos pusės valytuvas. Tai aišku, ten nuvarėm, jie irgi nustebė, sako, turbūt, sako, tu pirmas toks, kuris grįžai su šito valytuvu, bet iš tikrųjų tai yra svarbu. Galbūt kiti žmonės, ai, sako, nieko tokio čia ir koks skirtumas, bet iš tikrųjų skirtumas yra, tai būkit atidūs, pirkdami savo valytuvus, kuriuose yra dar senovinio tipo purkštukai būtent ant valytuvų. Na, o kodėl pirkau valytuvus, tai iš tikrųjų taip, pas busą yra tragiški valytuvai, bet to tai taškas tą mėnesį darė akciją ir dar gavau didžiulį kanistrą Turtle Wax langų skyščio, kurį galėsiu panaudoti savo automobiliui. Tai visas šis valytuvų rinkinys, skyščių dapilimas, langų skystis ir visa kita kainavo 33,66 €. Taip pat per šią savaitę įsigijau didžiulę 300 W saulės panelę. Tai dabar jau turėsiu tokias dvi ir jos matuosis ant šito busikėlio stogo. O prie naujos saulės panelės įsigyti teko dar ir naują keitiklį. Šį kartą visiškai kitoks negu senasis, galingas, su ventiliatorium. Skaitusi tas galingesnis, kur vadinasi MPPT. Kiti būna PVM, tai tie būna pigesni ir žymiai prasčiau atiduoda energiją į akumuliatorių, negu būtent čia esantis MPPT keitikliai. Tai realiai prie šito galima būtų jungti ir du akumuliatorius, jam tikrai nebūtų jokių problemų. Na, o šitas keitiklis ir saulės panelė man kainavo iš viso 210 eurų. Tai toks vienas iš brangesnių pirkinių. Paskutinis šio buso upgrade'as buvo padarytas po apsilankymo Webasto centre. Tai ši dėžė yra pas mane Webasto. Čia viduj foje gyvena Webasto, kažkokias raidės 3500. Tačiau pas mane ji neveikia pilnai. Įsijungdavo Webastą, šiek tiek padirbdavo, išmesdavo kažkokį dūmelį, išmesdavo klaidą jungiklis ir išsijungė. Klaida iš karto buvo aiški, nes pasižiūrėjom YouTube'į filmuką, ten parodė, kad ten yra kažkoks elektronikos laidų gedimas. Dėl to nutariau nebegaišti laiko ir nuvariau tiesiai į Webasto centrą, kur dirba tikrai profai specialistai ir tą dalyką gerai supranta ir išmano. Tai atvažiavus pasiimti, Webasto centro meistras pasakė tiesiog, kad buvo ten problemos su laidais, kažkokie laidai nupūvę, kažkokie ten nutrūkę. Na, kaip ir minėjau, čia daug tokių yra laidų. Tada uždėjo duslintuvėlį ir dar buvo problema pačiame jungiklėje. Jisai toks sukdavosi, aš jau iš pat pradžių pastebėjau, kažkaip suki ir neužsifiksuoja. A jungiklė irgi meistras pakeitė, įdėjo viską naują dabar. Na, aš dar norėjau įdėti tą jungiklį, kur būna su ekranėliu, bet sakė, prie mano tipo Webastos dar tokie nebuvo gamykliškai komplektuojami. Tai va, ir už visą šitą dalyką taip pat sumokėjau dar 203,32 eurus. Taip, taip, žinau, turbūt dabar daugelis iš jūsų sakot, Audriau, kamgi tu pirkai, kam tu remontavai šitą Webasto, šitai brangiai, juk už 150 eurų galima nusipirkti Webasto iš kiniečių ir puikiai veikia ir daug kas naudoja ir panašiai. Taip, žinau, bičiuliai, galima įsigyti, tačiau kinietišką Webasto palyginti su tikra Webasto, gamyklinė vokiška, yra, nu, mano manimu, tai vienus vartus. Be to, šita vokiška Webasto, aš pasiklausiu, kiek tai kainuotų nauja, būtent meistras pasižiūrėjęs, pasakė, kad jeigu 3,5 kW, tai kaina būtų apie 1300 eurų, kas yra praktiškai 10 kartų brangiau negu kainuoja kinietiška Webasto. Beje, čia vat po vairu, kai žiūrėjom visus esančius laidus, taip pat radom ir vieną gerą laidelį, tai būtent mago nuotolinį valdymą, kuris yra prie vairo. Tai aš mačiau, kad yra jungikliai, yra mygtukai, bet jie visiškai neveikia. Na, galvau, tiesiog senas būsas neveikia ir viskas. Tačiau pasirodo, tiesiog ten yra nepajungta faiškė. Tai būtent ir ją pajungiam. Dabar magą galima valdyti nuo automobilio vairo esančio valdiklio. Ta pačia, ne? Ok. Tai tokie dalykai kaip ši rankinėlė valdymo, žinant, kad būsas yra 2001 metų ir jame yra dar įdėta gamyklinė audio sistema, nieks neišardyta, neišdraskyta, tai yra tokia smulkmena, tačiau ji yra labai malonė. Padarius normalią užvedimo spinelę ir sutvarkius Webasto, aišku, čia šiek tiek panelėje pasidarė keletą skilelių, čia vat buvo kažkoks papildomas mygtukas, neaišku kam. Čia va būdavo papildomas užvedimo mygtukai, dabar jų nebeliko, liko skylutės, bet kita vertus jau gražiau su tom skylelėm, negu kai čia yra 10 kažkokių papildomų mygtukų, kurie jokio efekto neduoda. Tai kaip anksčiau minėjau, atsakinga už visą salono apšvietimą ir visą elektrą, ten būtent gale, kad veiktų elektrinis liukas, šviesos, yra būtent tai ši laidų pinė. Ir ten niekas neveikia dėl būtent šito ir šito esančio saugiklio. Šiaip pasakyta kaip ir normaliai, čia išsiaiškinom, kad čia yra Webasto saugiklis, daug neįprastų vairiausių saugiklių, jungiklių. Aišku, čia dauguma ėjo sirenoms, dalis lempoms esančioms ant stogo, kurių jau dabar nėra, tai dėl to čia viskas yra kažkaip nulupta, kažkas užtrumpinė, kažkas galbūt perdaryti, tai dėl to turim tai, ką turim. Po vairo stiprintuvo skysčio užpylimo nuvažiuoti jau keli šimtai kilometrų, tai dabar vat sukau pasižiūrėti, tai skystis yra, va čia matosi tiek pakilęs, tai realiai siekia viršutinę normą, tai iš tikrųjų reiškia tiesiog galbūt šiaip jo buvo trūkumas ir nėra kažkokių aiškių vietų, kur galėtų leisti. Tai gali būti tiesiog trūkumas iš daug seniau buvęs. Kol aš čia apžiūrinėjau savo automobilį, ant kiemo po truputį čia renkasi katinai įvairūs ir po truputį organizuoja kačių peštynės. Taip. Kas čia vyksta? Katinukai, geras, geras. Kss, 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 kss. Pabėgo tavo draugas. Kss, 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 kss. Renkantis vanų biudžetą buvom pradėję skaičiuoti, kas yra geriau, kas yra pigiau ir visapusiškai laiko atžvilgių, tiek ir finansų atžvilgių. Tai nusprendėme rinktis tarp dėvėto kemperio arba vano, kurį būtų galima įsirengti patiems. Tai kažkaip pastaruoju metu tie visi kemperiai žiauriai išaugo kainos ir už tokį biudžetą, kurį mes norėjome skirti būtent šiam projektui, buvo galima įsigyti tik tai senus kemperius, kurie taip pat turėjo daug savo problemų, visokios bėgančius sienus, leidžiantis liukai. Taip pat bet kokia atveju senas kemperis iki 95 metų daugumoje atveju varikliai yra labai silpni, neturintis net 80 kW, tai su jais važiuoti yra grynas vargas, kabinoje labai daug triukšmo girdisi, mums šitas variantas kažkaip nebetiko ir nutarėm tada ieškotis vano, naujesnių šiek tiek metų negu 90 ar 85, ką buvo galima rinktis iš kemperių ir už savo skirtą biudžetą įsigijom šį autobusėlį. Tai autobusėliui buvo išleista tik dalis viso planuojamo biudžeto, nes kita suma yra palikta dar jo bendram remontui, sutvarkimui įvairiausių mazgų prieš kelionę, tokie kaip tepalų pakeitimai, diržo keitimas, gal dar kažkokie vienokie ar kitokie gedimai, kas yra dažnai pasitaikantis dalykai, ypatingai senesniems transporto priemonėms. Kita dalis pinigų yra dar palikta visiems įrengimams, tai va tai, ką parodžiau dabar jau įsigijau, tai irgi yra iš viso bendro biudžeto. Na, o bendras biudžetas šiam projektui yra skirtas 6 6 000 eurų. Tai iš tikrųjų, atkreipkite dėmesį, tai yra labai labai maži pinigai, kaip už gerą gyvenamą kemperį. Tai tikslas sutilpti šį kartą į visą šitą biudžeto sumą ir įsirengti pilnai gyvenamą automobilį, kuriame būtų galima gyventi ištisus metus laiko. Tai viskas, bičiuliai, šiam kartui parodžiau visus buso upgrade'us ir dabar laukiu, kada bus galima pradėti darbus prie autobusėlio, laukiu vasaros, gerų orų ir kada baigsis mano pagrindiniai darbai su muzika ir galėsiu pilnai 100% pasinerti į buso įrengimo darbus. Viskas, čiau!